Keliaujant po saugomas teritorijas, jose galima rasti išskirtinių, gamtai draugiškų, vietinių gaminamų produktų ir paslaugų. Tokie produktai ir paslaugos žymimi saugomų teritorijų produkto ženklu – antite. Štai Žemaitijos nacionaliniame parke, Visvainių kaime, kiek atokiau nuo poilsiautojų itin mėgiamo Platelių ežero, yra įsikūręs nedidelis šeimos verslas – ekologinis biodinaminis ūkis Miško sodai. Čia ekologiškus produktus augina Vaiva ir Giedrius Kosai. Jų pagrindinė prekė – įvairios vaistažolės, žolynų produktai, taip pat ūkyje užaugintos daržovės. Ieškodami sprendimo, kaip padidinti žemės derlingumą, Kosai susidomėjo biodinaminio ūkininkavimu ir šių principų neapleidžia iki šiol. Ir yra esmė, kaip ir pa žmogų, jeigu žarnyne trūksta gerųjų bakterijų ar ne, ar kažkokių, tai virškinimas stoja, taip pat yra ir su žemė. Jeigu kažkokių bakterijų paviršiui trūksta, jų nėra, ar jos negali išgyventi dėl kažkokių sąlygų, tai augalas negali pasisavinti ir ta simbiozė žemės paviršiuje irgi yra sutrikdyta. Greta Kosų, kita puskelio, savo ūkį turi ir Vaivos sesuo Nijolė. Kepėja mieste dirbusi Nijolė įsigijo sodybą atostogams, o persikilti čia nuolat gyventi paskatino vaikai. Atsirado čia sodybą, kurią gali jau įsigyti. Ir vaka pasakė, kad čia ir numa, ten tik būtų, čia ir numa, ir gyventi reik nu mūsų, ne kažkur dėžutė. Taip darniai ir ūkininkauja dvi seserų šeimos, pasitardamos, pasidalindamos darbais, dar ir mamai traukdamos. Vasarą sesės daržais žolelių rašybą rūpinasi, nuo šaltųjų metų laikų Vaiva ir mama audžia, gamina tradicinius žemaitiškus kilimus, kutinius ir kitas grožybės. Vaiva taip pat veda edukacijas apie augalus, tradicinius darželius, vaistažolės, yra parengusi specialią programą tradicinių lėlių gamybai. Šios lėlės ne tik gaminamos tradiciniu ryštiniu būdu, bet ir vilki tautinį žemaičių kostiumą. Jų skepetaitės net garsiuosius žemaitiškus ragelius turi. Specialią programą Vaiva yra parengusi ir su kitu Žemaitijos nacionalinio parko produkto ženklo turėtoju – kaimynų bitininkų Donatu. Vaikai va stebi, kas ten rieplinėja, kas tam daržiai dar gyvena be augalų, aišku, bitės tai yra pagrindas. Ir tuomet mes jau kai išsiaiškinam, ką tos bitės ten daro, einam pas Donatą žiūrėti tų bičių. Vat parodo tuos avilius ir pagaliau su tuo skaniu produktu, kad ten medaus prineša, o ilgi medus taigi irgi iš tų pačių augalėlių, iš tų pačių žiedelių yra surenkamas. Aš jūs jokiuosi, mano pilnas daržas ten levandų žydį, bitės kraido, tai sakau, va Donatų bitės čia. Jeigu norite patys pamatyti, kaip viskas vyksta miško sodose, galite užsukti į tradicinę pomidorų degustaciją 1 rugpjūčio šeštadienį. Ir tai yra tik keletas gėrybių, kurių kupinos Lietuvos saugomos teritorijos. Ieškokite produktų ir paslaugų pažymėtų saugomų teritorijų produkto ženklo.